Dabar pasikalbėsiu su Algirdu Paleckiu, kadangi šiandien pirmiausia jam pačiam diena yra visiškai neįlinė, na kaip ir daugeliui Lietuvoje tam tikra prasme neįlinė, bet nu, tiesą sakant, aš to ir tikėjausi. Jau pripranti jau prie to, žinai. Manęs niekiek nestebina ir tu turbūt žinai, kad iš tos kompanijos, tai aš praktiškai taip visą laiką taip ir sakiau, kad tai bus, nes nelabai įsivaizdavau, kaip galėtų būti kitaip. Va, galim pasižiūrėti truputėlį antraštės. Štai žmonių partijos nepriklausomas portalas rašo, Paleckis dėl šnipinėjimo Rusijai lieka nuteistas 6 metus kalėti. Valstybinis transliuotas Paleckis dėl šnipinėjimo Rusijai lieka nuteistas 6 metus kalėti. Alfa, Kurlianskio žiniasklaidos tinklo čia leidinys, Paleckis lieka nuteistas už šnipinėjimą ir keliauja už grotų. Ir dar atnaujinta, teismas buvo nušviltas, bet įsisiautėti neleido policija. Kitaip tariant, policija ėmėsi griežtų priemonių, ten buvo tie nemažai žmonių, kurie norėjo išklausyti sprendimą. Na, jie buvo nepatenkinti tokių sprendimų, bandė švilpti ir čia policija suvaldė tuos įsisiautėjusius žmonės, taip kaip mūsų vyriausybė visiškai neseniai suvaldė koronavirusą. Tai kaip jautiesi, Algirdai? Ne, tai kaip ir, tu sakai, neįprasta diena, jinai iš esmės beveik įprasta, nes tu pripranti jau prie to. Vienas dalykas, tu pripranti, kai tu, tiksliau, kai aš sėdėjau 1,5 metų vienutėje, jau tu supranti, su kuo tu turiu reikalą. Tu turiu reikalą su tokia fašistuojančiais pareigūnais, kuriem viskas nusispjauti. Ir kai aš išėjau į laisvę, taip, aš irgi supratau, kad tai gali būti laikina, nes aš suprantu priešą, suprantu, kad tai yra nuožmus, žiaurus, ciniškas priešas, kuris užvaldė mūsų šalį jau prieš 30 kelis metus, kuris daro viską, kad niekas neatsirastų, kas jam keltų realią grėsmę, o tik tai kažkas atsiranda, jam ruošiamas kažkoks susidorojimas. Tai šią prasme man viskas buvo įprasta, tai ir taip tu teisingai prognozavai, kad einama vėl į tą nuteisimą. Dabar žmonėm kils klausimas, kodėl aš dar esu čia eteryje. Tai todėl, kad pagal jų procedūras dabar byla turi vėl grįžti Šiaulius, kažkodėl tai ten, kur buvo pirma instancija, ir tik tai Šiaulių teismas ten išrašys policijos orderį man areštuoti, taip kad aš būsiu dar su jumis eteriuose arba keletą valandų, arba keletą dienų. Taip, tada aš anonsuosiu, jeigu tu būsi keletą dienų, tai pirmadienį pas mus buvo suplanuota laida, nauja serialas, kuris Taikos koalicija vadinasi, visiškai kitas formatas ir jame turėjo, ar turės dar susidurti, mes matysim pagal situaciją, Algirdas Paleckis ir tautininkų centris, su labai ilgas pavadinimas, atstovas tos partijos Naglis Puteikis, reiškia, du tokie dvi priešingybės. Turėjo būti įdomus pokalbis. Na, aš vis dar tikiuosi, kad bus. Galų gale, galbūt policija galėtų palaukti, nes premjera tiesioginio to pokalbio, tiesioginės laidos, jinai turėtų prasidėti 18 arba 18.30, gal net 18.30 pirmadienį. Tai policija galėtų, nu, taip sutart, kad ateitų iš karto laidos ir mes palydėtume tave, tu jau tenai pasiruošęs tą krepšelį, kad būtų visiškai gražu ir žmogiška, galų gale. Ir tas pokalbis, aš manau, bus įdomus, nes pakankamai yra tokių taškų, kur jūs nesutarėt su Nagliu. Na, bet čia palikim, grįžkim prie tavo, reiškia, situacijos. Jo. Žinai, mano požiūriu, tavo byla, aišku, visiškai skirtinga, iš principo, bet man jinai visiškai panaši, va, teismo sprendimuose analogiškas, lygiai toks pat, kaip buvo Eligijaus Masiulio Kurlianskio tos dėžutės byloje, paskolos byloje. Ta prasme, net ir tie sisteminiai tada nesuprato, kaip taip Masiulio, nu, vat, ten kažkaip nenubaudė, nors kažkaip. Nu, bet man tai, vat, aš dedu lygybę ženklą, ta prasme, kur ten viskas aišku ir čia viskas aišku. Nes aš tau iš karto sakiau, kai tu atėjai, vat, kiek čia jau laiko praėjo, kada pirmą pokalbį mes padarėme. Prieš metus, daugiau jau gal. Prieš metus su ir mėnesį kokį. Taip, buvo pirmas mūsų video, mes pasikalbėjom ir, na, man atrodė,
Man atrodo, kad nu, kitaip negalėjo būti. Toks mano požiūris, bet man va tos bylos Masiulio ir Paleckio yra vienas prie vieno. Žiūrint iš teisėjų logikos jokios, motyvų aš nemačiau, bent neteko girdėti ir kiek klausiau tos pareigūnus, tą trijulę, kuri išėjo tada seniai, kai tu dar kalėjime buvai ir jie pranešė, kad ten sučiupo šnipų vadeivą, tai yra tave, kuris kūrė šnipų tinklą. Aš tada pagalvojau, o kaip gerai, kad tave sučiupo, nu, nes man irgi tų įtarimų visada keliai didelių, kad tu šnipas, bet mane domino labiau šnipų tinklas. Nes šnipų tinklas tai yra rimčiau, negu kad vienas agentėlis vaikšto kažkoks ir ten šnipinėja iš viešos erdvės, kaip po to buvo atskleista. O kur dingo šnipų tinklas? Čia man va klausimas, nes apie jį iš vis nieks nebekalba. Pedofilas šitoj byloj davė visus parodymus, pagal juos tave nuteisė, pedofilą paleido. Okei, nesikšu. Kur šnipų tinklas? Ką tu apie jį žinai? Tai prisipažink dabar čia. Aš to paties ir norėjau jų paklaus. Po 3,5 metų, kai byla prasidėjo prieš 3,5 metus, jie turėjo bent jau tą įvardint tinklą, o jie labai garsiai paskelbė, kad mes nustatėme, aš čia cituoju policijos generalinį komisarą Pernavą tuometinį, mes nustatėme tinklą žmonių, kurių veikla kėlė grėsmę Lietuvai, jos saugumui. Ir tik tai mūsų veiksmų dėka mes sustabdėm šitą grėsmę. O tas tinklas tai buvo mano pažįstami, pas kurios buvo padarytos kratos. Tai, bet tos kratos nieko nedavė, tiesiog žmonės prigazdino. Apie tuziną žmonių buvo iškratyta kratos. O jie tiesiog mane, kad čia kažkoks tinklas ir padarė kratas, sakau, pas to žmonės, jiem sujaukė gyvenimą tenai ir panašiai, ir nieko. Kadangi tikėjosi jie, ir jiem atrodė, kad tada, kad tai tinklas, vien todėl, kad tai buvo mano pažįstami. O taip, kad čia blefas buvo be abejo tas tinklas, jis buvo reikalingas, kad prigazdint teisėjus. Dėl šitų teisėjų, tai nežinau, ar galima jos vadinti teisėjais, kurie faktiškai tik tai perrašo prokuratūros visą medžiagą. Aš dabar vat, paskaičiau ir anakart skaičiau Šiaulių teismo sprendimą. Tai tiesiog matai, kad jie perrašo prokuratūros ir saugumo pažymas savo vardu pateikia. Neatlieka jokios analizės, tiesiog perkopijuoja. Nu, tu, kai teisės saugo domiesi jau daug metų, tai be abejo, kad aš taip ir supratau, kad tu žinai jos funkcionavimo principus, kad tai yra Landsbergių bendruomenės sarginis šuo. Šita teisės sauga, jisai saugo Landsbergių klaną nuo bet kokio pavojaus ir bando eliminuoti bet kokį rimtesnį oponentą. Tai tiek, jeigu trumpai. Yra tas pedofilas šitoj byloj, nu praktiškai, jei ne pedofilas, tai praktiškai, na ir bylos nebūtų. Jeigu ir būtų pradėta, baigtųsi nieko. Visa laimė, kad tas pedofilas, jisai paliudijo ir pagal tuos liudimus to vieno pedofilo tave griežtai nubaudė, galima pasakyti, nes vis tiek kalėjime, kiek tau dar teks? 4,5 metų. Nu, didžiulis laiko tarpas, labai didelis laiko tarpas. Nieko, greit praeis. Bet dar neaišku, ar čia šitas režimas išsilaikys tiek laiko. Čia jau kita tema. Aš manau, kad tas režimas, jis pas nežino, kiek išsilaikys, nes vyksta karas. Ir nuo jo baigties labai daug kas priklausys. Kuo jis baigsis, kol vyksta karas, tai čia gali spėlioti tik tai analizio analitikai Lietuvos ir sakyti, realiai tai to nieks nežino, nes kai prasideda muštynės, reikia, kad jos, nu, baigtųsi, dūmai nustotų rūkti ir tada mes pamatysim, nes kol kas eina iš visų pusių tik propaganda ir vėl nežino kas. Tai reikia tiesiog palaukti, bet į ką aš norėjau atkreipti dėmesį, kodėl aš pabrėžiu pedofilas, nes mano gilių įsitikinimų iki visų dar Ukrainos įvykių aš jau mačiau, kad šita Lietuvos teritorija, kai kas ją vadina valstybė, jinai pilnai pakabinta būtent ant pedofilinės linijos, ant pedofilinio kabliuko.
Čia ne tik dėl Garliavos įvykių pradangintos ar nužudytos ar mirusios ar nežinia kur esančios Deimantės Kadytės visos tos istorijos, bet na, pedofilinis kablys, jisai veikia visame pasaulyje, netgi ir pasižiūrėjus. Nes per tą liniją tu gali atlikti savo misiją, būti pareigūnas, priimti visiškai idiotiškus sprendimus, taip kaip dažnai atrodo mūsų pareigūnai. Nu, pavyzdžiui, koks Linas Linkevičius. Nu, pažiūrėtum, jis absoliutus idiotas, kai kalba, ne? Mhm. Nu, visiškas beprotis. Bet jis privalo taip kalbėti. Aš nesakau, kad Linas Linkevičius pedofilas, aš tik kaip pavyzdį duodu. Nes būtent visa Lietuva ant to pedofilinio kablio pilnai pakabinta ir labai įdomu, kad ir tavo byla būtent vėlgi ant pedofilo pakabinta, nors tas pedofilas tiesiog pedofilas, tiesiog reikėjo kažkokių parodymų prieš tave, surado tą pedofilą, pedofilas tos parodymus davė ir tave nuteisė. Bet kur tinklas? Kur tinklas, nes jeigu nėra tinklo, nu, aš manau, kad tada jie pasielgia neteisingai. Aš manau, kad čia neteisingai teisėjai nusprendė. Aš manau, kad dar aukštesnis teismas turėtų priimti kitą sprendimą. Tu rizikuoji pats atsidurti tam tinkle, žinai, po aukštesnės teismo. Aš kažkada prisipažinau, tugi atsimeni iš karto, nes tu gyva, galim parodyti čia antraštė, policijos generalinis komisaras pernavo, šnipinėti galima ir viešai prieinamus dalykus, viešą informaciją. Čia pokalbis valstybinio transliuoto eterė, kur būtent generalinis komisaras ir pasakė tada, man atrodo, tu dar kalėjime buvai tuo metu, jis pasakė, kad šnipinėti galima viešai prieinamus dalykus. Na ir aš prisipažinau, kad aš praktiškai kiekvieną dieną šnipinėju ir tą informaciją perdodu ir daugam perdodu, tai lygiai taip pat galima. Kitaip tariant, mes matom absoliučią nesąmonę, visišką nesąmonę. Mačiau šiandien tavo žmonės ir teisme, iš tikrųjų audringai elgiasi, susijaudinę, nu, bet aš tą pilnai galiu suprasti. Nu, beviltiškas toks, beviltiškas jausmas, bet tu esi teisus, kad nu, čia laiko klausimas. Todėl iš karto... Laiko klausimas kas? Laiko klausimas, kiek šitas banditiškas režimas, kai kas įvadina... Fašistuojantis, galima jau sakyti. Ne, kaip vadins, taip nepagadins, kiek tai dar įsilaikys. Bet čia sakau, labai daug kas priklauso, be abejo, labai daug kas priklauso nuo vidaus, bet labai daug kas priklauso nuo išorės, nes visi žinom, kas darosi pasaulyje, kur skandinama Europa, ne tik Lietuva dabar, per visus įvykius, kurie vyksta ir Ukraino ir aplink ją. Tai laiko klausimas, kiek tas tęsis, nežinau. Bet reikia ruoštis ir Lietuvoje, vis tiek negalima laukti, žinai, nieko nedarydami. Tai be abejo, tu atlieki svarbų darbą va čia per televizijos kanalus. Mes Teisingumo aušros judėjime irgi ir per savo YouTube'us, bet ir mes svarbiausiai bandom, kiek įmanoma, pritraukti energingų žmonių ir tokių yra. Dar ateina dabar jaunimo ir aš manau, kad reikia mum kooperuotis ir reikia, kad žmonės eitų į tą judėjimą ir jeigu leisi dar porą žodžių pasakyti, kad šitas mano uždarimas, jisai beveik neturės jokios įtakos mūsų judėjimui, kadangi aš jau ruošiausi tam kokią pusmetę, aš žinojau, kad taip gali būti. Ir nuteikinėjau visus kolegas, artimiausius bendražygius, kad jūs jau dabar ruoškitės ten, jeigu mane uždaro. Ir yra komanda nebloga, dar aišku trūksta kai kurių ten gebėjimų, bet iš esmės yra idėjiški tokie darbingi žmonės po visą Lietuvą. Dabar atėjo visą plejadą 30 mečių, vienas iš jų Artūras toks iš Panevėžio, ten dar kiti. Kristoferis Voiška, tas labiausiai džiugina. Ir aš noriu pasakyti, kad judėjimas tikrai judės. Aš vis tiek ir laiškais galėsiu bendrauti ir su tavo televizija. Va, ir gal dar duos režimas vieną kitą kartą aplankyti su televizijos kamera mane, į kamerą, taip sakant. Ir lankys bendrapartiečiai. Taip, kad čia ir visai Europai jūsgi sakysit, aš jums paliksiu ten visus kontaktus Europoje kitur, jūs visą laiką, kasdieną galėsit sakyti, tai yra ten pirma politinio kalinio Paleckio kalėjimo diena šiandien, ar nu, antra diena. Ir taip kaip Robinzonas Krūzos, kai skaičiuosit savo tas, mano tiksliau tas dienas, bet kadangi aš jūsų darbuotojas, faktiškai esu televizijos, tai galėsit sakyti, kad
kas jūsų darbuotojoje ten. Tai va, aš labai norėčiau, kad tu tuo darbuotoju ir išliktum, ir man įdomu, tu sakai, dar negali pasakyti, kaip ten techniškai bus, kaip tu galėtum, na, su tam tikrais trūkdžiais bedalyvauti mūsų, va, ir laidų kūrime ir taip toliau. Galbūt, nu, aš dabar tai fantazuoju, tau interneto ten turbūt neduos taip laisvai? Jo, beveik neduos tenai, kiek atsimenu, arba iš vis nėra interneto, arba duoda ten uždarus kažkokius. Tai... O kompiuterį duoda? Duoda, bet be interneto duoda. Bet gali turėti, reiškia. Galiu rašyti, jo. Aha, o, tai ir tada, tegu jie galvoja, aš paklausiu tiesiai, žiūrėk, jeigu tu gali rašyti, reiškia, tu gali... Iš mūsų gauti informaciją gali nors ir tą pačią dieną kažkokią. Iš jūsų, iš išorės pasaulio, aš neribotais kiekiais galiu gauti informaciją. Super. Tu galėsi žiūrėti mūsų laidas? Ne, ne, vat būtent, kad internetą... Ai, nu tu gerą klausimą. Vat gyvą internetą aš ko gero neturėsiu. Bet visokius USB, jūsų laidas įrašytas į diskelius, aš galėsiu gauti. Supratau. Tai kitaip, ne, aš galvoju grinai technologiškai, kaip padaryti. Čia gal patars, vis tiek žiūrės jau tie žmonės, pareigūnai, kurie jau ten rūpinsis tavo gerovę. Gyvenimo ir gerovę toliau. Kaip tą techniškai padaryti, kad tu tarsi dalyvautum, nes aš įsivaizduoju, jeigu tu turi kompiuterį ir mes kaip ir dabar padėliojam temas į priekį, nu, tai atsisėdai prieš kompą ir rašiai. Mes tą kalam į laidas, net nieks nežinos, kad tu kalėjime, mes taip galim padaryti. Bet įrašo funkcija gali nebūt įrašo. Ant kompiuterio? Jo. Klausykit. Kamera išimama iš kompiuterio. Rimtai? Jo. O audio? Gerai, audio. Audio, geras klausimas, greičiausiai irgi. Jo, va čia vat ir yra tie apsunkiai. Tai buvo, kai aš pirmą kartą buvau. Išėmė audio ir išėmė kamerą. Bet ten yra kažkokios taisyklės? Bet pavyzdžiui... Va, to vis tu procedūrą. Taip, taip, yra, ir aš sužinosiu jas tik tai vietoje. Tik tai vietoje, dabar aš iš anksto negaliu pasakyti. Bet, pavyzdžiui, diktofone, galbūt diktofoną leis. Jau kaip minimum, tai aš galėsiu laiškus rašyti, jūs jos galėsite garsinti savo balsu tiesiog. Na, tai. Ten naujienas ten iš kalėjimo aš jums siūsiu, žinai, kaip žurnalistas ten žiūrėsiu, kas ten kalėjime vyksta. Komentuot galėsiu tarptautinius įvykius, nes aš naujienas, tai ten televizorius tai leidžiamas. Šitas visas šlamštas, aišku, bus rodomas tenai per tos... Čia labai įdomi tema. Klano kanalo. Sakai, televizorius leidžiamas. Televizorius leidžiamas. Tai... Ir radijos leidžiamas. Yra. O kokios programos televizijos ir radijo galimas? Tik tai Landsbergių televizijos visos ten, kiek jų 5-6 yra. Tai man atrodo, čia reikės dėl to daryti didžiulį skundą iš karto, nes taip negali būti. Kažkada seniai, prieš 10 metų turbūt, žodžiu... Nu, po Garliavos, man atrodo, tų visų įvykių, kvietė į policiją, ten kažką paliudyti, net nelabai prisimenu apie ką. Ir aš ten pasakoju, tyrėjo sėdė policijai, neatsimenu net kuriam rajone reikia man čia Vilniui nuvažiuoti. Ir sakau, kad jums nereiktų ten daug rašyti, sakau, jūs atsidarykit ekspertai EU ir tenai jūs rasit visus tos duomenys, nusikopijuosit, ką reikia ir turėsit. Apie kažką mes kalbėjom. O sako, ne, negalima. Mums neleidžia darbe naudotis, reiškia, tais portalais. Taip, yra tik tie, kaip sakai, Landsbergių, tai yra Delfis, El Rytas, visi šitie. Oficiozų. Tai sakau, jūs gitirėjos, tai kaip jūs dirbat, jūs turit prie visų šaltinių, tai kaip jūs tirsit. Nu, kai labai reikia, tai mes tada namie atėję ten pažiūrim, įsivaizduoja, visiškai nesąmonė, bet ką aš noriu pasakyti, jeigu yra televizija, o televizija šiais laikais yra viskas. Ne tik tai, ką transliuoja per kabelį ar per lėkštę. Visas internetas yra televizija. Nu. Absoliučiai. Reiškia, garantuoju, kad tai nereglamentuota. Na, turi būti laisvas žiūrėjimas visų kanalų, kokie tik yra prieinami. Negali tau paduoti vieną ant lėkštės Monikos Garbačiauskaitės vadovą. Taip, daug ko negali, žinok. Taip, jie negali ir šaldyti žmonių ten kalėjime žiemą, bet jie šaudo. Tai yra radiatoriai vos gyvi. Supranti, ten tu gali kiek nori mes savo... Mesgi teisinė valstybė, kaip taip gali būti? Tai o maistas tenai koksai ten... Tai irgi tu pastovi... O tau maistą galima geresnį? Ne, atnešti maisto negalima. Reiškia, galima tik tai pervidinti net pinigus į specialią kalėjimo sąskaitą ten kiekvienos. Ir tada galėsi kažkokį... Tada aš galėsiu dasipirkti ten kažkokį tai konservą tenai vietinį.
Va, bet, nu, aš galėsiu apie tai viską parašyti. Bet čia labai įdomu, mane tai domins, jau kai tenai bus, nes aš galvojau, o kodėl tu negali maitintis gerai ir sakai, maistas blogas, kažkokį tik konservą. Tau juk suvaržo tik laisvę, bet, pavyzdžiui, ne maisto. Suprantė, jeigu tu turi pinigų ir nusiperki, kokį nori. Nu, tai va, jeigu jūs čia turėsit visokių idėjų tąją prasme, tai, tai galėsim. Iš karto sakau, turėsim. Taip, bet svarbiausia, kad išlaikyti tokį operatyvinį naujienų ryšį. Tai, man atrodo, skambint aš galėsiu, Audriu. Telefonu? Vat skambint iš būdelės specialios. O kaip tai, kuriuo metu? Būdavo kartą per parą 15 minučių aš galėdavau skambinti. Tai tą 15 minučių aš galiu išskaidyti 5 minutės tau, 5 minutės ten tėvam, 5 minutės dar kažkam tai. Tai, o dabar gal daugiau minučių gausi? O dabar galbūt daugiau gausi, bet mažiau tai tikrai negausiu. Tai yra 15 minučių per parą, kasdien. Gal ir daugiau. Tai kiekvieną tai kartą jūs galės... Tai viskas praktiškai, tu jau gali dalyvauti. Laidose, taip. Taip, taip, taip. Taip. Jūs tik įrašot, susitarėm, kada skambinu. Va, aš komentuosiu ten tarptautinius įvykius, vidaus įvykius, be abejo. Atsakinėsiu jūsų klausimus. Žodžiu, darysim viską, ką įmanoma. Tai va, toks Lietuvoje teisingumas, labai mes gerbiam teismus ir jų sprendimus. Aš ir Masiulio dėžutės sprendimą labai gerbiu. Nu, teismas žino, ką daro. Ir patenkintas, kad pagaliau gau žmogus, ko nusipelnės, bet kur yra tinklas? Kur tinklas? Va čia man silpna vieta šitame sprendime, nėra tinklo. Nesidžiauk, pats įkliusi į vieną dieną. Labai norėčiau, labai norėčiau. Rimtai. Tai ką dar galim būti žiūrovom pasakyti, kad visi šitie trys teisėjai, Norkūnaitė, Meilutis ir Bajoras, kurie mane nutėsė, buvo, bent jau jų dauguma yra Grybauskaitės dalios skirti. Norkūnaitė figuravo vienam tyrime ir Lietuvos rytas rašė, kad jinai figuravo vienam baudžiamajam tyrime, bet jinai turėjo brolį Norkūną, Gedgaudą Norkūną, kuris yra prokuroras. Ir kas galėtų paneigti, kad kažkas nepadėjo, taip sakant, kad tam tikros bylos būtų uždarytos. Na ir Meilutis, tai iš Kauno yra, aš pažiūrėjau Meilutis, jo, jis yra vadas apeliacinio teismo. Jis vadovavo Kauno teismui per visus 90-uosius, kai buvo banditizmas juodas, reiškia, Lietuvoje. Nu, tai suprantama, kad galima išvadas padaryti patys, reiškia, na. O Bajoras iš viso, tas trečias teisėjas, jis civilistas, jis net nebaudžiamųjų bylų. Mes ten norėjom jį nušalinti, bet pasirodo galima įtraukti civilinių bylų į teisėją į tą. Matyt, draugelis, aš taip įtariu, to Meilučio. Tai... Na ir tokie ten yra teisėjai, ne visi, aišku, yra matyt ir padarių, bet kas galėtų paneigti, kad šitie teisėjai nėra, taip sakant, gavę patarimų, vadinkim taip, patarimų iš Landsbergių bendruomenės ir panašiai. Na, pats Landsbergis iš balkonėlio šiemet kalbėdamas įvardino mane, kad aš jau čia būsimas Lietuvos gubernatorius. Tai buvo toks irgi nuoroda teismui, kad jau šitą faktiškai opozicijos vadovą, realios opozicijos arba vieną iš vadovų, jau jūs tvarkykite jį, nes jisai gali būti Lietuvos gubernatorius. Tai Landsbergis jisai tokio jo oslę turi ir jausmą ir matyt bijo. Bet, žodžiu, taip kad jo, tokios mintis, na, manau, mes dar čia artimiausiam valandom arba dienom, kol jie dar čia mane suiminės, dar galėsim kalbėti apie tai. Taigi, aš sakau, tikiuosi, kad dar pirmadienį mums pavyks padaryti. Mm-hmm. Jeigu mūsų policija girdėje galėtų užtemti ir jeigu mes pradėsim pusę 7, pusę 8, pusę 9, sakykim, ateitų policija ir iškilmingai tave oriai išvestų į tą vietą, kur tu turi atlikti tą griežtą bausmę. Aš žinai, dar kokia byla man irgi labai panaši, vat, kai žiūriu, tai situacija panaši, tai šito celofano. Mhm. Celofanas recidivistas toks,
sukčius, baisus recidivistas, labai valstybė nuskriaudęs ir ten suma maždaug virš 20 tūkstančių. Nu, kažką aš nežinau, jis ten su PVM kažką netai padarė ir, žodžiu, dabar porą metų kalėjimo. Sėdi kalėjime. Aš net skaičiau Respublikoj, kad iš vis prie jo net neprileidžia kažkodėl nieko. Taip. Respublikoj tai prašė, niekas negali prieiti. Bet čia tik mastelis, vėlgi labai. Jisai tenai dėl 20 tūkstančių nu, kažką tenai primaklevojo. Ir tai dar neaišku. Ir tai dar neaišku, bet sakykime, primaklevojo. Ir čia aš prisimenu tą patį garsiausią Lietuvos kultūros vadybininką Kievišą, kuris darė už 80 milijonų operos ir baleto teatro renovaciją, Vekso pinigai tenai visi su ir taip toliau. Ir taip labai daug ko pridaręs yra. Na, žmogus laisvėje, nei vienas plaukas nenukrito, nors prokurorai ilgai tyrė, labai daug metų tyrė ir nieko nerado. O celofaną recidivistą už 20 tūkstančių keliam metam. Tai čia vat labai panašu. Masiulis su savo dėžutė ir Kurlenskio žiniasklaidos tinklų laisvi, o tau 4,5. Bendra suma plaukų. 6. Jo. Nu, bet nieko, žinai, sunkumai grūdina ir darant rimtą politiką, tu turi faktiškai susitaikyti su tuo, jeigu tu darai tą rimtų pokyčių politiką, kad iššauksi reakciją, iššauksi represijas, tai žmonės patys supras, kas yra kas toj Lietuvoj. O tie sunkumai tik grūdina, pavyzdžiui, man tie 1,5 metų, aš nesakyčiau, kad ten tik minusą, ten buvo ir pliusų, ten buvo daug ką galimybė ir išanalizuoti, ir pamastyti, ir taip suplanuoti ateitį. Taip, kad tie 4,5 metų labai greit praeis, net jeigu režimas šitas pusiau fašistinis išliks per tą laiką, vis tiek praeis greitai. Va, reiškia, tai grįšiu. Vis tiek opozicija čia toliau judės, jūsų televizija čia judės ir toliau kalsim prie kryžiaus tą Landsbergių bendruomenę. Grįši su žalios lazda. Jo, ir su ta lazda. Su ta lazda. Akmenis paplentėm ims kaupti tada. Tai va, viskas bus gerai. Gerai, tai aišku, mes pratęsim tą temą, labai, labai svarbu, kad tavęs nepaimtų iki pirmadienio vakaro, bent jau, kad mes galėtume padaryti. Manau, kad tikrai bus įdomi laida, nu, visai kitam formate bus ta laida, be jokų, ten humoro dėja nebus, čia mes pajokaujam, tai tikėkimės, kad nesusiems, arba atvirkščiai, jeigu jie pikti, išgirs dabar, specialiai padarys, kad, nu, bet gal ne, aš tikiuosi, kad policijai daugiausia dirba padorų žmonės, jie galėtų ten vat leisti mums paskutinį tavo įstojimą iki kalėjimo, nu, sudalyvauti laidoje leisti.